1991 metai Lietuvoje išaušo kruviniausi nepriklausomybės istorijoje. Tačiau sausio 13-osios žudynės nesugebėjo pažaboti laisvės troškimo. Tai buvo metai, kai mes supratome, kad nesame vienui vieni ir kad tamsiausia valanda būna prieš aušrą. Tačiau iki to momento dar teks laukti pusę metų, gyventi nežinomybėje ir okupantų propagandos mėsmalėje. Ir tik rugpjūtį, po žlugusio imperinių jėgų pučo Maskvoje, pajusime tikrąjį laisvės skonį, o pasaulis pagaliau pripažins Lietuvos Respubliką. 91-ųjų sausis prasideda kruvina Sovietų Sąjungos agresija, nusinešusia 14 žmonių gyvybės. Sausio 16-ąją visa Lietuva gedi laidodama žuvusiosius už Lietuvos laisvę. Pasaulis į kraują reaguoja. We'll have full details on the turmoil in the Baltics. This is a war. A real war. Soviet Union against the state. The people of the United States are with them, and particularly with the Lithuanian people who have experienced a great tragedy. Sausio 17-ąją Vokietijos, Prancūzijos ir Britanijos vadovai pasmerkė jėgos panaudojimą prieš beginklių žmones. Sausio 20-ąją Jungtinių Amerikos valstijų atstovų rūmai vienbalsiai priima rezoliuciją, smerkiančią Sovietų Sąjungą dėl vykdomo smurto. Po 4 dienų rezoliuciją dėl padėties Baltijos valstybėse priima ir Europos parlamentas. Kanada dėl agresijos Sovietų Sąjungai nutraukė ekonominę bei humanitarinę pagalbą. Šalyje vis dar tvyro įtampa. Žmonės nesitraukia nuo parlamento. Budi prie laužų dieną ir naktį pasiruošę ginti. Užimtuose objektuose šeimininkauja kariškiai ir komunistai. Lietuva sukrečia Sovietų Sąjungos aukščiausiosios tarybos sprendimu per centrinę televiziją parodytas Aleksandro Nevzorovo propagandinis filmas Mūsiškiai, Naši. Reportaž 22. Naši. Lietuva Vilnius, январь 1991 года. Tragiškus 91-ųjų sausio 13-osios įvykius Nevzorovas neigia ir stoja į ginkluotų Rusijos armijos bei omonininkų pusę, parodydamas juos kaip aukas. В них летят плевки и камни, трассирующие пули, которые на стеклах башни и оконных переплетах каждый день оставляют хорошо заметные следы. Nevzorovas sako, jog Lietuvos kovotojai už laisvę yra viso labo prieš taikius rusų karius, agresyviai nusiteikę nacionalistai. Desantininkai padašli už posle tavo, kak načelasi strelba. Люди пытаются расходиться. Люди пытаются отсюда расходиться. Уже когда объявили, выступил, значит, вот союзисты здешние, да, да, здесь были. Jis teigia, kad sausio 13-ąją žuvę ir sužaloti žmonės į ligoninės ir morgus buvo atvežti iš avarijų vietų, o ne iš po rusų tankų. Tuo tarpu Lietuva pamažu žengia tolin. Vasarį skelbiamas plebiscitas dėl Lietuvos nepriklausomybės. Tam tikra prasme ir Bušo buvo inspiracija. Jis paklausė, kiek pas jūs gyventojų lietuvių, koks procentas. Arba 80%. Sako, tai kodėl jūs nedarot referendumą? Nu, aš jiems pasakiau, kad mes laikėmės tos idėjos, kad kai ėjom į rinkimus parlamento, programos buvo atviros, mūsų išrinksit, mes skelbėm nepriklausomybę. Tai yra kaip referendumas. Ir žmonės išrinko didelę daugumą tam, kad mes tą padarytumėm. Tai ar reikia dar vieno referendumą? Jis pasakė, kad vis dėlto būtų gerai, kaip sakant, pasauliui. Ir kadangi mes jau turėjom konstitucijos rengimo komisiją, konstitucija buvo rengiama, nauja konstitucija, štai yra gera proga priimti plebiscitų pirmą konstitucijos straipsnį. Mes nekeliam klausimą, ar būt Lietuvai nepriklausomai, ar ne. Mes sakom, štai yra pirmas straipsnis. Lietuva yra nepriklausoma demokratinė respublika. Ar jūs už tai, ar jūs prieš? Žmonės visi už tai, visi suprato, kad čia už nepriklausomybę. Pritarė apklausos teiginiui taip, 2 milijonai 28 330 balsuotojų arba 90,47, tai yra beveik 90,5 dalyvavusių apklausoje. Tebūnie Lietuva nepriklausoma valstybė. Tebūnie ji demokratinė respublika. Nepriklausoma Lietuva de jure pirmoji iš užsienio valstybių vasario 11-ąją pripažįsta Islandija. Ir Islandija paskelbė, kad pripažįsta Lietuvą ir pradeda ruošti dokumentus. Tuometinis Islandijos užsienio reikalų ministras
Jonas Boldvinas Hanibalsonas buvo vienintelis iš vakarų valstybių ministrų, nepabūgusių Landsbergio kvietimu atvykti į Lietuvą iškart po tragiškų sausio įvykių. I went into the Seimas on the first evening. Aš jau patį pirmą vakarą nuvykau į Seimą. Jis buvo apstatytas gynybinėmis barikadomis. Ten buvo keletas savanorių su Kalašnikovo automatais, pasiruošusių ginti, jeigu prasidėtų puolimas. Gatvėse būriavosi žmonės, saugantys parlamentą ir naujai užgimusią nepriklausomybę, dainuojantys dainas spaudžiant stipriam sausio šalčiui. Aš supratau, kad jeigu Kremlius nuspręstų tęsti savo planus dėl susidorojimo, tikrai gali įvykti siaubingos skerdynės. Ir tai, kas įvyko prie televizijos bokšto, būtų pasikartoję čia, tik jau milžiniškų mastų. Islandijos diplomatas pasakoja, visuomet simpatizavęs Baltijos šalims, siekiančioms nepriklausomybės. Jau nuo 89-ųjų jis stengdavosi, bet kurią progą iškelti jų klausimą NATO bei jungtinių tautų arenoje, Europos viršūnių susitikimuose. Kai aš 89-90-aisiais pasisakydavau Baltijos šalių klausimų, niekas kitas to nedarė. Aš bandydavau suburti nedidelių šalių grupę mažų tautų solidarumo principu. Nes didžiosios valstybės turėjo savo dienotvarkę ir veikė ne pagal bendrus principus, o greičiau patenkindami savo interesus. Didžiosioms valstybėms, kaip pasakoja buvęs Islandijos užsienio reikalų ministras, kalbėti apie Lietuvos problemas buvo labai nepatogu. Tačiau pats Jonas Hanibalsonas, tiek savo asmeninių, tiek ir pačios islandų tautos simpatijų skatinamas, solidarizuodamasi su mažomis valstybėmis, nuosekliai tęsė pradėtą darbą ir Islandija pirmoji, nepraėjus nei mėnesį po sausio žudynių, pripažino Lietuvos valstybingumą. Tai, ką padarėme, buvo mūsų moralinė pareiga. Ar tai buvo rizikinga? Man teko girdėti, ypač iš Suomių, jog Islandija niekuo nerizikavo, nes yra per daug toli, kad jai kas nors grėstų. Tai netiesa. Mes buvome stipriai priklausomi nuo prekybos su Sovietų Sąjunga. Visas Islandijos žvejybinis bei prekybinis laivynas buvo priklausomas nuo sovietų naftos. Apie 15% mūsų eksporto buvo mainoma į sovietų Rusijos teikiamą naftą ir dujas. Islandijos diplomatas pasakoja sulaukęs nemažai kritikos. Politikos užkulisiuose jam priekaištavo ir patys islandai. Politiniai oponentai jį vadino avantiūristu bei neatsakingu. Tačiau buvęs ministras sako turėjęs atsarginį planą, kaip elgtis jei sovietai keršytų. Aš buvau pasiruošęs ir kitus variantus, iš kur Islandijai gauti naftos ir dujų, nes sovietai protestavo prieš mūsų sprendimą. Kaip jie patys tai vadino, kišimas į Sovietų Sąjungos vidaus reikalus. Jie reagavo gana stipriai, protestuodami netgi atšaukė savo ambasadorių. Taigi rizikos buvo. Aš tai pavadinčiau mažų tautų solidarumo atveju, kai kiti tylėjo, mes kalbėjome garsiai. Labas vakaras. Tęsiame Tarybų Lietuvos televizijos studijos programą. Užgrobus Lietuvos televizijos radio pastatą, čia įsikūrė vadinama Kas per viziją. Taip liaudyje pakrikštyta okupantų bei kolaborantų televizija, kuriai vadovavo KGB karininkas Edmundas Kasparavičius. Operatoriai, apšvietėjai, išleidėjai, visas techninis personalas buvo atsiųstas iš Maskvos. Kolaborantai jau po užgrobimo bandė verbuoti ir vietinius darbuotojus, tačiau dauguma bendradarbiauti atsisakė. 20 valandą programa laikas. O dabar pasiklausykite lietuvių liaudės muzikos. Tuo metu iš savo darbo vietų išvaryti žurnalistai glaudėsi įvairiose įstaigose, organizacijose, butuose, o parengtos laidos būdavo transliuojamos iš kilnojamosios televizijos stoties, stovėjusios prie parlamento. Mus kaip išmetė, reiškia, iš pastatų, tai sausis, vasaris susidarė tokia situacija, kad kas per viziją dirba savo, Lietuvos televizija irgi iš Kauno transliuoja savo. Ir mes rinkdavomės žurnalistų sąjungoje, ne informacinės tarnybą, nežinau, bet vat kūrėjai. Ir amžinatilsis Skirmantas Valiulis buvo generalinis direktorius. Pradėjo mums sakyti, nu, padarykit ką nors, kad mus vėl prisimintų, kad apie Lietuvą vėl pradėtų kalbėti. Ir kaip dabar prisimenu, žurnalistų sąjungoje už scenos buvo toks sandėliukas, kur buvo sukrauti dekoracijos. Ir
mes kūrėm laidą Akistata. Rimvydas Kubilius, Virgis Kubilius ir aš. Ir sėdim ir galvojom, padarėm laidą, parengėm per vasario mėnesį apie tai, kad sunaikino mūsų televiziją, bet atsidarė televizijos Panevėžyje, Šiauliuose ir visuose Lietuvos miestuose, ir kad mūsų taip lengvai nepaimsi. Ir galvojom, nu, kaip čia tą laidą užbaigt. Ir Rimvydas sako, rengiam bado streiką. Virgis sako, gerai, aš pažįstu Petrą Ciziką, jis disidentas, turi badautojų namelį, važiuojam, pasiskolinam tą namelį ir skelbiam bado akciją. Nuvažiavom į Nemenčinės plentą, Cizikas turbūt ir dabar dar ten tebe gyvena, įėjom taip vėlai vakare, o jis kepa kiaušinienę su spirgučiais. Aišku, tos kiaušinienės jis mum nedavė, bet namelį paskolino. Kovo 6 dieną šioje vietoje stovės namelis ir Akistatos kūrybinė grupė pradės bado akciją Okupantai grąžinkite mums užgrobtus rūmus. Badavom nuo kovo 6 dienos, kas 3 dienas, 156 žmonės. Reiškia, iki pučio, iki rūpjūčio 22 dienos. Betgi iš pradžių dar jau ir kovas baigėsi, ir balandis, ir gegužė. Badaujam, nu nieko nesidaro. Nu tai mesgi sugalvom vėl akcijai Maskvą važiuoti. Nors jau vėlus vakaras, bet štai į šią mašiną susės 10 protesto akcijos dalyvių. Tai žmonės iš radio, iš televizijos bokšto. Ir mes bandysime Maskvoje prie televizijos pastatų, prie gynybos ministerijos, o ir šiaip miesto gatvėse. Visiems, kurie mūsų klausysis, pasakyti, kad žaizda padaryta Lietuvai sausio 13-ąją dar tebe kraujuoja. Kad mes vis dar esame išvaryti iš savo darbo vietų. Mūsų protesto akcija šalia Kremliaus. Вы знаете о январских событиях в Литве? Знаете, что-нибудь слышали? Ну, стреляли много. А что там у нас произошло? Ну, там произошло некое такое массовое выступление как бы литовского народа, ну, объективно, которое было, ну, грубо говоря, подавлено. Мы не подавлены. Мы возродились как мессия. И мы надеемся, услышит нас Россия. Tai žinot, mes išvažiavom, čia mus išlydėjo iškilmingai, su tuo varpu einam, skalambėm, ten per megafonus rėkiam, kad mes išmesti. Ir pirmą dieną galvoja, kokia čia durnelė, niekas prie mūsų neprieina. Bet sužinojo Viesti ir padarė reportažą ir viską papasakojo. Ir jau kai kitą dieną mes ėjom su tuo varpu, tai visi sakėm, žinom, jūs iš Lietuvos išmesti iš pastatų. Ir tokias diskusijas mes ten gatvėj sukeldom, minios stovėjo. Sausio 13-ąją prakalbo LRT studija Kaune. Iš čia iki rūpjūčio 18-osios buvo transliuojama nepriklausoma Lietuvos televizijos programa. Pradedame nepriklausomos Lietuvos televizijos programą. Ja mes transliuojame iš Kauno televizijos. Kauno laidas matė beveik visa Lietuva, išskyrus Vilniaus kraštą. Buvo griebtasi skubių veiksmų, kad sostinė neliktų be laisvo žodžio. Radio ir televizijos perdavimo centro administracija laikinai įsikūrė Viršuliškėse, kur slapta atgabentas ir retransliatorius. Čia iš Kauno televizijos stoties programa buvo priimama šileliu ir retransliuojama. Laikinas mažo galingumo televizijos siųstuvas pastatytas ir aukščiausiosios tarybos rūmuose. Čia įsikūrė ir televizijos studija, vos kelių kvadratinių metrų dydžio, buvusiame valytojų kambarėlyje. Lietuvos radio ir televizijos pastatuose Konarskio gatvėje okupantai šeimininkaus iki pat rugpjūčio pučio. Iš čia pusmetį sklis lavinos demagogijos ir propagandos. Rugpjūčio 23-ąją į savo darbo vietas sugrįžę žurnalistai yra pridergtas patalpas, suniokota aparatūra, išvoktus archyvus. Nepriklausomybės pradžioje, nepaisant dvasinio pakilimo, niekur nedingsta nusikaltėliai. Juos pažaboti sekasi sunkiai, tuo labiau, kad tuo metu Lietuvoje susikloščiusi unikali situacija. Veikia net dvi prokuratūros. Atkūrus nepriklausomybę 90-aisiais, aukščiausioji taryba skubiai formuoja Laisvos Lietuvos valdžios organus. Kovo 22-ąją ji paskiria Artūrą Paulauską Lietuvos Respublikos prokuroru. Po savaitės Maskvos pasiuntiniai į Lietuvą atveža sovietinį prokurorą Petrauską. Iš tikrųjų situacija buvo įdomi ir netgi mes laukiam, o kaip jinai įsispręs. Jiems labai sunkiai sekėsi surinkti žmonės, gal 6-7 iš generalinės prokuratūros sutiko bendradarbiauti, nu ir keletą dar rajonuose ir transporto prokuratūros darbuotojai. Štai visas jų buvo skaičius prokurorų, bet jie užėmė
ketvirtąją aukštą, įvedė kariuomenę į prokuratūrą, pirmam aukštė įrengė savo kareivinės ir praktiškai ten gyveno iki pat pučio pabaigos. Jie bandė keletą darbilų siūsti, jie bandė kai kurios tardymo veiksmus atlikti, bet tiesiog niekas nepakluso, niekas nevykdė jų nurodymų. Ir jie suprato, kad geriausia sėdėti ir laukti, kuo tas viskas pasibaigs. Prokuratūra veikia, nusikaltėliai irgi veikia. Kokie bendri nusikalstamų bruožai, sakykime, tų 91 metų? Mes kūrėm laisvą rinką, bet laisvos rinkos nusikaltimai pas mus prasidėjo anksčiau negu pati laisvoji rinka. Iš esmės atsirado profesionalus nusikalstamumas, organizuotas, kontrabanda, narkotikai, ginklų prekyba, finansiniai nusikaltimai, ypač ekonominiai srity, reketas. Kitaip sakant, visa puokštė nusikaltimų, kurių iki tol nebuvo. Dar pridėkim kariškių nusikaltimus. Ir labai buvo sunku juos tirti, nes kariškiai nepakluso mūsų įstatymams. Jie nebendradarbiavo su mūsų prokuratūra, su policija. Nors kiekvieną dieną faktiškai būdavo susidūrimai, sužaloti žmonės. Aš jau nekalbu apie sausio 13-ąją Medininkus, kur jau ten aukos. Bet kiekvieną dieną kažkokie postai buvo išstatomi, stabdomos mašinos, sužeidžiami žmonės, šaudoma. Sausio 21-ąją Pskovo desantininkų divizijos kariškiai palieka Lietuvą, tačiau omonininkai siautėja ir toliau. Pastarųjų viena iš užduočių kontrolės postų puldinėjimai Lietuvos pasieniuose su Latvija ir Baltarusija. Nusikaltimai prasideda sausio 27-ąją. Muitinės sudeginamos Medininkuose ir Lavoriškėse. Postai toliau užpuldinėjami, deginami, apšaudomi vasarį, gegužę, birželį, liepą. Iš banditų sklido stiprus alkoholio kvapas. Jie buvo ginkluoti automatais, vieni buvo apsirengę desantininkų uniformą, kiti civilis drabužiais. Lavoriškių poste tuo metu buvo 10 muitininkų ir krašto apsaugos darbuotojų. Iš jų atimti tarnybiniai pažymėjimai, uniforma, asmeniniai daiktai, pinigai. Incidentų metu Lavoriškėse, Saločiuose, Medininkuose, Šumske ir kitose postuose naikinami dokumentai, plėšoma Lietuvos valstybės vėliava, sužeidžiami beginkliai Lietuvos pareigūnai. Gegužės 19-ąją Šalčininkų užkardos Krakūnų pasienio poste nužudomas pasienietis Gintaras Žagunis. Iš viso per užpuolimus nukenčia 35 krašto apsaugos departamento darbuotojai ir 27 muitininkai. Incidentas truko apie 15 minučių. Po to ginkluoti banditai padegina melius išvažiavo iš Šumsko pusę. Gal gana jau debatuot, eit reikės tų pavyzdžių, skirt ginkluotą apsaugą iš policijos pareigūnų. Galų gale gal reikia net ir spręsti apie tai, kad krašto apsaugai reikalingi vis dėlto ginklai. Iki pat Vilniaus Omono išformavimo 91-ųjų rugpjūčio 31-ąją omonininkai 18 kartų puola Lietuvos muitininkus ir pasieniečius. Birželio 26-ąją jie užima ir valstybinį telegrafų ir telefonų centrą Vilniuje. Užgrobimai stengiamasi įbauginti Lietuvos visuomenę, sukelti nepasitikėjimą valstybę, provokuoti konfliktus, siekiant parodyti, kad Lietuvos valdžia nekontroliuoja situacijos. Buvo tyčia puldinėjimas pasienis, ne tam, kad ten padaryti kokius ekonominius žalus ar ten... Ir provokacijų sfera. Taip, pagrindinis dalykas buvo kaip nors įvaryti mūsų į kampą ir perversti mūsų paimti rankas ginklo. Nebuvo ramybės Lietuvoje ir jos pasieniuose nuo pat sausio krūbinojo sekmadienio. Bet niekas nesitikėjo to, kas įvyko Liepos 31 dieną Medininkų pasienio kontrolės punkte. Lietuvos muitinės pareigūnai, specialiosios policijos būrio aras darbuotojai, kelių policininkai 6 žmonės sumušti automatų buožėmis, o paskui nužudyti šūviais į galvą. Dar vienas muitinės darbuotojas mirė ligoninėje. Smėlėti Vilniaus kalneliai priglaudė naujas sovietinės agresijos aukas. Mindaugą Balavaką, Juozą Janonį, Algimantą Juozaką, Algirdą Kazlauską, Antaną Musteikį, Stanislavą Orlavičių, Ričardą Rabavičių. Tik per stebuklą išgyvena sunkiai sužeistas muitininkas, vienintelis žudynių liudininkas Tomas Šernas. Mes visai kad tikėjomės, kad mūsų puls Omonas. Ir tai nebuvo nuostabu, kad vat kažkas tai... Pamačiau žmogų su ginklu bėgant iš miškos, aš pasakiau, vat Omonas puola. Dar pagalvojau, reikia nusimti akinius, pasidėti ant stalo, kad kai muš, kad brangus tais laikais sunku buvo gauti kažką, tai pasidėjau tos akinius. Vat ir tiek va, bet mes negalvojam, kad jie žudys iš karto, be klausimų.
policijos pareigūnai, kurie budėjo su jumis ginklus, turėjo tuo metu? Turėjo. Jie buvo ginkluoti automatai sutrumpinto pavyzdžio, reiškia, Kalašnikovą ir taip pat turėjo po pistoletą Makarov su lietuvėmis. Bet jie turėjo įsakymą, kad prieš kariuomenę nesipriešinti. O tie užpuolikai buvo į kariuomenę su uniformomis. Tai vat žmonės turbūt pagalvoja, kad reikia nesipriešinti ir galbūt jie ir teisingai padarė. Nes labai trūko mūsų tiem, sakysim, oponentam, kad kas nors būtų iššauta į juos, kad galima būtų parodyti kažkaip tai pasauliui, kad teroristai nacionaliniai kažkokia tai neaiškumo įvyksta. Jie to nepadarė ir jie žuvo, kaip sakoma, ginkluoti žmonės, bet jie pasirinko nešaudyti. Mes sužinojom iš karto, mums pranešė berods policija, policija neturėjo gero ryšio. Mūsų pareigūnai su geru radio ryšiu išvažiavo į pasienį ir taip buvo transliuojamas visas ryšys su Vilnium ir pasakojama, kas atsitiko, kokios pasekmės. Dar jau dieną kitą dieną, kai Tomas Šernas buvo jau tuo metu Vilniuje, dar mums pavedė Tomo apsaugą, kadangi jis buvo vienintelis liudininkas išlikęs ir labai svarbus liudininkas. Ir pasikonsultavę su įvairiais neurologais, jis buvo pervežtas į Kauną gydymui. Padėjo dar amerikietis berods gydytojas, o mums buvo liepta pasirūpinti pilna jo apsauga ir tuo metu tai buvo ir Kauno klinikoms iššūkis tam skyriui ir mums patiems buvo iššūkis, kadangi tokio dalyko niekas nedarė ir norėčiau truputį nedaug detalizuoti, tai kad palatoj, gydytojai galvoja, kad jie yra šeimininkai. Atėjus mums, jie pasijuto, kad jie nėra šeimininkai ir jie turėjo viską daryti taip, kaip mes sakydavom, švirkštus tos dienos injekcijos, tos valandos injekcijos, sudėti į plastikinius maišelius, užrašyti, kada darė, kas padarė injekciją ir jie sako, ką jūs mumis nepasitikėt, sakom, ne. Sako, čia gal jūsų saugumo, jeigu kažkas atsitiks, žinosim, kad čia ne tu, jeigu tavo ne ta injekcija buvo. Tolesnė istorija su Tomu Šernu buvo irgi įdomi tai, kad prasidėjus pučui, tai jo apsauga išvežė iš ligoninės, net žinant tik tai vienam gydytojui. Jisai buvo slepiamas vienuolinė visas tas pučo dienas, kol apsiramino ir tik tada grįžo vėl į Kauno klinikas. Sunku ir reikšminga kartu, kad vyrai neturėjo teisės gintis ginklu. Ne tai, kad jie nesigynė, jie neturėjo teisės gintis net puolant. Visiems buvo mums aišku. Aš nežinau, kas buvo departamento koridoriuose nustatyta. Mes visi žinojom, kad jie, turėdami ginklus, negali šaudyti. Nesutinku, jog buvo instruktažas nesipriešinti. Atvirkščiai, buvo instruktuojami krašto apsaugos departamento darbuotojai labai aiškiai įvertinti padėtį. Ir pavyzdžiui, pirmoji auka Lietuvos Respublikos pasienyje, tai yra baltarusių policininkas Fiasas, kuris, reiškia, vykdamas su šeima per Lietuvos Respublikos sieną, sumanė užpulti Lietuvos Respublikos pasieniečius, apšaudė postą ir pats buvo nušautas pasienio apsaugos tarnybos darbuotojų, kuris tiksliai veikė pagal instrukciją, tai yra buvo su ginklu apkase, laukdamas kaip tik tai tokio atveju, jeigu pasienio postas bus užpultas. Nu, atsakas į tai buvo šio policininko giminaičių ataka prieš Gintarą Žagunį, ko pasakoja jis žuvo. Na ir šios žūties pasakoja, dalis pasienio postų Baltarusijoje buvo pakeisti į
iš krašto apsaugos departamento darbuotojų į policijos darbuotojus. Ir kaip tik tai tokie policijos darbuotojai ir buvo Medininkų poste kartu su Tomu Šernu. Iškia, tai buvo žmonės gavę visai kitą instruktažą ir galimas dalykas nepakankamai tiksliai įvertinę tas grėsmes, kurios kyla. Todėl tokio vienareikšmiško teiginio esą, reiškia, mes nebuvom pasiruošę priešintis, tikrai nereikėtų prileisti. Tai įvyko dvi dienos po to, kai Maskvoje su Jelcinu pasirašėm sutartį dėl Lietuvos valstybės pripažinimo ir būsimų santykių. Galėjo būti ir kerštas. Nors tų puolimų buvo ir prieš tai, bet dar nebuvo žudimo. O dabar kokie jau buvo sužvėrėjimo. Žudimas yra teroras. Išgazdinti, parodyti, kas vis dėlto šeimininkas, kas turi jėgą ir padarys tvarką, savo tvarką. Kai jau buvo aišku, kad ne jokai. Žinoma, aš tada per laidotuvės irgi pasakiau kai ką naujo. Pasakiau motinoms, jūsų visų akys yra vienas klausimas. Kartais ir garsiai pasakymas. Pirmininkė, ar ir toliau taip bus, kaip iki šiol, kad juos puldavo, daužydavo, degindavo ir taip tęsiasi. O dabar jau žudynės, pasakiau, toliau taip nebus. Nelabai aiškiai įsivaizduodamas, kaip mes apginkluosim ir duosim įgaliojimą jau šaudyti atgal. Bet po kiekvieno tokio išpuolio, tiek anksčiau, tiek ir vėliau, beveik kiekvieną kartą atvykdavo delegacija vyriausybės rūmus. Su prašymu vienu dalyku. Leisti jam atsinešti ginklus į budėjimą. Leisti ginklų atsakyti į ginkluot išpuolį. Ir tiesiog man, aš pats norėjau būti kartu su jais ir tiesiog jiems padėti. Ir tiesiog, jeigu ir sakydavo širdis, reikia jam duoti ginklus, reikia juos apginkluoti. Bet protas kiekvieną kartą sakydavo kitką. Jeigu mes pasiduosim tai provokacijai, tai mes neturėsim nepriklausomybės. Tiesiog jau buvo akivaizdu, kad sovietai tą specialiai darė. Tyčia siekė puldinėjimo, siekė išprovokuoti mūsų ginkluot atsaką. Mes klausėm, pavyzdžiui, tokių asmenų kaip Vytautas Landsbergis ir kitų, reiškia, kurie šviesuolių, kurie sakė, jokių būdų negalima priešintis. Nes priešas laukia provokacijų, kad tik tai galima būtų pasinaudoti. To mes kai matėm, kas vyko Gruzijoje, kas vyko Armenijoje, Azerbaidžane, jie to paties siekė. Ir Medininkų užpuolimas buvo tik tai preliudija pučui, norėjo nuo Lietuvos pradėti. Turiu priminti, kad tuo metu kaip tik tai vyko ir pasaulio lietuvių sporto žaidynės Lietuvoje. Šventinė nuotaika ir kai išgirdome šitą žinią, tai buvo dar stipriau nuskambėjęs siaubas vidury baltos dienos. Liepos 27 dieną Kaune iškilminga ceremonija Žolyno stadione prasideda ketvirtosios pasaulio lietuvių sporto žaidynės. Pirmą kartą nuo pat gyvavimo pradžios, 78-ųjų, žaidynės vyksta Lietuvoje. Pasaulio lietuvių žaidynės prasideda vėl Lietuvoje. Ir niekas nebe uždraus mums daryti jas Lietuvoje, kada tik tai norėsime. Ugnį neša olimpinis čempionas NBA lygos Golden State Warriors klubo žaidėjas Šarūnas Marčiulionis. Žaidynių deglą perima Europos pasaulio ir olimpinis čempionas Modestas Paulauskas. Kartu su Jungtinių Amerikos valstybių sportininkų delegacija atvyksta jai vadovaujantis būsimasis Lietuvos prezidentas Valdas Adamkus.
Jis buvo ir 1983-aisiais Čikagoje įvykusių antrųjų pasaulio lietuvių sporto žaidinių organizacinio komiteto pirmininkas. Geros varžybų kloties. Ketvirtojo pasaulio lietuvių žaidynės skelbiu atidarytas. Tačiau gera klotis su šalyje vykstančiomis realijomis prasilenkia. Žaidinių išvakarėse Liepos 31-ąją įvyksta šiurpio žudynės Medininkų pasienio kontrolės poste, kurios sukrečia Lietuvą ir pakoreguoja žaidinių planus. Rugpjūčio 3-oji buvo paskelbta gedulo diena. Ketvirtųjų pasaulio lietuvių sporto žaidinių dalyviai Rugpjūčio 3-ąją neišėjo rungtyniauti. Jie lydėjo žuvusiosius į karių kapines. Žaidinių organizatoriai dvejoja sustabdyti žaidynes ar tęsti jas toliau. Valdas Adamkus ragina tęsti, vėliau jis savo prisiminimuose rašys. Buvau vienas iš tų, kuris sakiau, kad jei žaidynės nutrūks, mes neįvertinsime aukos, o tuometinė sovietinė valdžia būtų pasiekusi savo tikslą, išardžiusi tai, kam buvo ruošiamasi kelerius metus, Lietuvoje įvykstančiam lietuvių vienybės ir pasididžiavimo įrodymui. Žaidynės tęsiasi. Jų metu nusprendžiama, kad nuo šiol pasaulio lietuvių sporto žaidynės vyks kas 4 metai ir tik tai Lietuvoje. Rugpjūčio 19-ąją virš Lietuvos pakibo mirtinas pavojus. 91-ųjų metų rugpjūčio 19-osios paryčiais Maskvoje prasideda karinis perversmas pučas. Paskelbiama, kad Sovietų Sąjungos prezidentas Michailas Gorbačiovas nuo valdžios nušalinamas, o valdžia perima valstybinis ypatingosios padėties komitetas. Beveik jau niekas nebejojo, kad bus šturmuojami parlamento rūmai. Pasiruošta buvo ginti ir Lietuvos Respublikos ministrų tarybos rūmus. Vėlyvą vakarą į Vilnių įvažiavo visa tankų divizija. O žmonės rinkosi nepriklausomybės aikštę, kad savimi pridengtų parlamentą, kaip ir tada, krūvina į sausio sekmadienį. Pučas Maskvoje trunka 3 dienas. Lietuvoje tuo metu užimami ryšio objektai, blokuojami tarptautiniai telefonų skambučiai, sovietų kariniuose daliniuose paskelbiama karinė parengtis. Na, savo ruoštų turiu pasakyti, kad taip mes buvom pasiruošę gintis pučio metu ir mūsų pajėgos, kiek mes jų turėjom, tada jau buvo sutelktos aukščiausiai taryboj. Ir mes buvom pasiruošę duot tokį parodomąjį demonstratyvų pasipriešinimą. Tačiau jeigu ten 90-91 metų sauso mėnesį, na, tai buvo toks labai dramatiškas momentas. Čia mes puikiai suvokėm, kad tai yra simbolinis aktas, kad tai turi būti demonstratyvų, o paskui mes ruošiamės tie, kurie išliksim, pereit į pogrindį ir tiesiog išlaukti tą laiką, kol TSRS galutinai subirės. Puč, neočin zapomnulsa, eta interesna sabytė. Я был на полигоне, как ни странно, ловил рыбу. Раз в месяц можно половить. Мне поступила команда прибыть в Вильнюс. Я прибыл в Вильнюс, там находился замкомандующий округа. Ну, я доложил ему. И каких-то 3 серьезных таких мужчины там находятся. Ну, я с ним поговорил, замкомандующий, говорю, ребята, а кто вы такие? Они говорят, генерал КГБ, генерал МВД, генерал-десантник. Думаю, что-то они тут как-то в гражданской одежде, в общем-то. Говорит, приходи завтра в 6 утра, я приказ, я пришел в 6 утра, мне говорят, включай телевизор. Говорю, ребята, 6 утра, какой телевизор? Мы включили в это время там Лебединое озеро. Ну, так сказать, начало путча, и тут пошло все по-ленински. Почта, телефон, телеграф, подходы все к Вильнюсу. Я до середины дня повыполнял эти все приказы, ну, я военный человек, я обязан их выполнять. А решение они принимали в моей комнате отдыха. Там. Потом говорю, уважаемые товарищи, или я вместе с вами присутствую вот, и тоже участвую при принятии решений, потому что уже почти 2 месяца в Вильнюсе, кое-что обстановка мне стала понятной. Я говорю, или кто-нибудь из вас командуете дивизией, потому что вы потом как-то, ну, ощущение было такое, вы потом куда-нибудь исчезнете, а мне здесь жить, и, в общем-то, со своими семьями, с офицерами, с солдатами. Они так подумали и, в общем-то, приглашали. Ну, все было, я же говорю, по-ленински. На почте, на телефон, на телеграфах, на мостах, на подходы к Вильнюсу. Все было, в общем-то, блокировано. И все ждали какой-нибудь команды, какой-то команды. Какая-то была команда? А тебе эта команда? Началась какая-то волынка такая непонятная. То, что... предварительно сказали, они же тоже ориентировались, люди, после Баку, Тбилиси, они же тоже не совсем глупые, соображали, в общем-то. Они тоже как-то думали,
А там, пока в Москве шла вот эта вот непонятная такая ситуация, единственное, что мы как-то сели, по-моему, на второй день и писали ультиматум литовским всяким властям. Если вы такие-то ничего не сделаете, то мы тут сейчас тут с вами быстренько разберемся. Я хотел подписать как начальник гарнизона, ну, слава богу, подписал замкомандующий округом. И мы отправили все документы во все, ну, к руководству Литвы. Тогда аж поскамбину, там я туда Пулькиненку и Фролову. Ir sakau, tai atvažiuokit pas mus ir pasikalbėsim, ko jūs čia norit. Nu, tada jis atvyko į aukščiausią tarybą ir panas Vytautas Landsbergis, aš ir dar keletas tuomet veikusių politikų turėjom susitikimą. Na ir mes tiesiai pasakėm Frolovui, tu pagalvo, kuo tu rizikuoji. Tarybų sąjunga jau ne ta, kuri buvo. Ir dėl ko, reiškia, mes visi jautėm, kad situacija yra kitokia. Nes iš tikrųjų padėtis buvo pasikeitus. Praktiškai Gorbačiovas ir centrinės TSRS struktūros, jos kontroliavo KGB, jos kontroliavo armiją, bet jos nebekontroliavo respublikų ir ten vyrė visai kitas gyvenimas. Visi buvo pajutę, kad kažkas tai vyksta ir išbėgioja į kampus. Ir Frolovas jautė tą patį. Mūsų vyriausybė be abejo viską mobilizavo. Man buvo pasiūlyta sudaryti, kaip žinančiam, sąjūdžio struktūras pogrindinę vyriausybę mūsų. Bet kažkaip pamačiau, kad čia viskas, tas gulbė ežeras per daug ilgai šokamas Maskvoje. Ir kai tankai sustojo prie jų baltųjų rūmų, grįžome ir tada nu, kaip įvyko lūžis. Paskutinės pučio valandos kupinos įtampos. Aukščiausiąją tarybą apsupa apie 80 šarvuočių. Po 20 minučių jie pasitraukia, tačiau žlungantis imperinių jėgų perversmas visgi nusineša vieną gyvybę ir Lietuvoje. Sovietų armijos provokacijos metu aukščiausiosios tarybos prieigose įvyksta Lietuvos savanorių susirėmimas su Sovietų armijos specialiosios paskirties dalinio kariais, kurie automobiliu įsiveržia į karių savanorių saugomą teritoriją. Žūsta Alytaus rinktinės savanoris Artūras Sakalauskas. Dar du žmonės sužeidžiami. Как только путь кончился, вот эти все, которые приехали, помощники, так их назовем, они внезапно исчезли, в том числе и замкомандующий округом. Я их, то они такие были герои боевые, вдруг все исчезли, в общем-то. Я с трудом нашел замкомандующего, ехал на полигон, ну, проезжаю, думаю, куда же он делся? Спрашиваю, машину ему давали? Никто не давал. Проезжаем в гостинице, там был на территории городка. Я адъютанту говорю, постучи, гостиница темная, выходит оттуда вон, уже никакой, в общем-то, ну, уже совершенно другой человек. Ну, а тут еще пришлось чем заниматься? Ну, во-первых, в ходе путча ЦК я, в общем-то, вывез и думаю, что это не самое глупое решение, потому что скорый суд, он не всегда правый суд, потом кого нужно, вот Артур Располовский говорил, в общем-то, привезли. И, кстати, на следующий день он впервые, Артур Располовский, как генеральный прокурор, попал в наш военный городок. Впервые пустили. Мне с КПП звонили. Тут пришел генеральный прокурор, я говорю, сюда. Они пришли, я говорю, они искали цекистов. Ну, и уже, естественно, в городке не было, в общем-то. И я дал двух подполковников, они две группы работали. Где угодно, проверяйте, в общем-то. Тут позвонил Ландберг, что будем вас судить. А мне позвонил начальник генерального штаба Советского Союза. Ну, не выполнить его приказ, тем более я его хорошо знал по Дальнему Востоку. Ну, и я сам думал, что это не самое такое гнусное решение. Я думаю, что нужно сделать. С другой стороны, поедешь туда, к ЦК, где ЦК все, что было вооруженное в Литве, окружило цекистов. Сейчас их тут возьмем, этих нехороших людей. Мне разведка докладывает, что все, что есть в вооруженной Литве, окружило ЦК. И вот не поедешь туда, приказ не выполнил. Поедешь туда, начнется стрельба, все сразу с демократами стали. Опять это была очень такая ночь напряженная, откровенно говоря. Rugpjūčio 22-ąją kariškiai šarvuočiais išsigabena komunistų partijos vadovus – Burokevičių, Naudžiūną, Jermalavičių, tuos, kurie aktyviai palaikė perversmininkus Maskvoje. Lietuvai žlugęs pučas tampa tikruoju išsilaisvinimu. Okupantai galų galę palieka radio ir televizijos pastatus. Kaip jūs prisimenat pirmą tą grįžimą? Aš į pastatą patekau su
ponu Paulausku, kuris vadovavo perimimui. Nežinau, kokia ten buvo logika, kai prokuroras buvo reikalingas. Fiksavo nusikaltimą. Fiksavo nusikaltimą, taip, iš tikrųjų taip ir buvo. Ir su tais pirmaisiais jau policijos Lietuvos pareigūnais. Na, jis tikėjomės baisesnė, iš tikrųjų, jeigu pasakyti, pastatas tai buvo nuniokotas, aparatūra tai buvo išvokta ir kas nepasivogė sugadinta ir išdraskyta. Na, bet realiai mes manėm, kad jie ten vos nesudeginė viską viduje, na, taip nebuvo. Iš tikrųjų, įspūdis buvo dvejopas, kad tas pastatas jau nebe mūsų. Aš manau, kad daugelis žmonių gali pasakyti, kad jam čia yra tie namai, o man kažkaip po to grįžus nustoja būti šitas pastatas tais namais. Man tai tas ateimas toks buvo labai ilgas kažkodėl rodėsi sugrįžimas, nes tom pirmom dienom aš kažkaip gal sąmoningai tada nelabai ėjau aš šenais pasižiūrėti, kas šenais darosi, nes norinčių buvo labai daug pasižiūrėti. O labiau prisimenu, kad dirbdavomės, jau pradėjom transliuoti iš šitų studijų, bet dar visur aplinkui vyko remontai. Ir mes tik tai atvažiuodavom vakarui. Laidą rengdavom kitur, dar žurnalistų sąjungai turbūt tose patalpose. Ir mus tik tai atveždavo pratransliuoti laidą ir išvykdavo į namo. Tai va toks buvo, kaip ir Darius sako, toks svetimas kažkoks, kitas visiškai ne toks, kokį palikai pastatas. Na turbūt, kai žmogus randa voktą butą, aš taip įsivaizduoju, jis taip pasijunta. Butas jo, bet kažkas jame jau ne taip. Rugpjūčio 23-ąją kažkas pavadino paskutiniąją komunizmo dieną Lietuvoje. Išsikraustė Naudžiūnai ir Burokevičiai, o 23-osios dienos pavakaryje buvo nukeldinta Lenino skulptūra, mūsų nelaisvės simbolis. Stipriai į postamentą buvo įaugusios Lenino skulptūros kojos. Teko versti kartu su postamentu, vilniečių džiaugsmui. Karinių perversmų komunistams nepavykus išgelbėti Sovietų Sąjungos, papučio pirmąją politinę figūrą Maskvoje tampa Borisas Jelcinas, o Lietuvai atsiranda galimybė iš tiesų tapti nepriklausoma. Rugpjūčio 23-ąją minint Ribbentropo-Molotovo pakto pasirašymo dieną, Lietuvoje uždegami Baltijos kelio laužai. Anksčiau tai būdavo gedulingas paminėjimas, tačiau šį kart jis tampa ir džiausmo švente. Lietuva pagaliau laisva. Po pučio žlugimo Lietuva atsiduria pasaulio dėmesio centre. Viena po kitos, užsienio valstybės pradeda de jure pripažinti Lietuvą, nes joms nebelieka grėsmės dėl to konfliktuoti su Sovietų Sąjunga. Vien rugpjūčio 26-27 dienomis apie pripažinimą paskelbė 27 valstybės, tarp jų ir Vokietija bei Didžioji Britanija. Rugsėjo 2-ąją Lietuvą pripažįsta Jungtinės Amerikos valstijos, rugsėjo 6-ąją ir pati Sovietų Sąjunga. Sukūrus valstybės sparčiai tenka kurti ne tik tarptautinius santykius, bet ir savo ekonomiką. Mat nutraukus bambagyslę 50 metų jungusią su Maskva, atsiranda naujas iššūkis – laisvoji rinka. Ar galėtume teikti, kad šiandien Lietuva gyvena ant tų ekonominių pamatų, kuriuos kažkada pasistatė 91-aisiais? Pagrindiniai pamatai tikrai iš čia yra tokie patys, nes valstybė susidūrė su labai didelių uždavinių kiekiu. Vienu metu reikėjo spręsti labai daug problemų. Reikėjo ir liberalizuoti kainas, reikėjo ir sukurti teisės aktus, kad galėtų steigtis privačios įmonės, reikėjo privatizuoti valstybinį verslą, reikėjo atsisieti nuo sovietinio rublio ir jo įtakos, nes įsivaizduokit, kokia mastė pinigų galėjo įplaukti į Lietuvą. Reikėjo susitvarkyti su savo bankų sistemą, atskirti juos nuo sovietinės sistemos. Tai tuo metu 91-aisiais vyriausybė ir Seimas sprendė labai daug problemų vienu metu. Ir iš tikrųjų dabar, jeigu kalbame apie tai, kad Seimas persidirba, tai tuo metu tas srautas darbų buvo labai didelis. Bet pagrindinės idėjos, tai jau buvo rinkos idėjos. Tai buvo laisvos kainos, verslo privatizavimas, naujo privataus verslo steigimas, nacionalinė valiuta,
nuo pat pradžių nebuvo jokių abejonių ir įvairiais būdais buvo stengiamasi. Gerai, ponia Rūta, jeigu paprašyčiau jūsų įvertinti tuometinės vyriausybės priimtus sprendimus, kokį pažymį parašytumėt? Na, 10 baliai sistemai, kad būtų na, tada didesnis buvo, spektras. Tada net 3 turbūt vyriausybės buvo ir viena tik tai 3 dienų. Tai labai sunku dabar iš praeities, taip žvelgiant į praeitį, visada norisi gerus pažymius rašyti. Nes iš tikrųjų buvo labai sunku įvertinant, kad žmonės neturėjo žinių, nei tie patys verslininkai, nei politikai, nežino, nei kaip organizuoti. Ir net tas patarimas iš užsienio nebuvo kažkoks įtakingas. Tai aš tikrai labai dosniai rašau stiprų 9, nes manau, kad tada laisvos rinkos idėja žmonės vežė. Pirmasis valstybinio turto privatizavimo etapas Lietuvoje prasideda 91 rugsėjį. Jis truks iki 96 rugpjūčio. Privatizavimo procese gali dalyvauti tik Lietuvos Respublikos piliečiai. Žmonėms skiriami investiciniai čekiai, kuriais atsiskaito išsipirkdami privatizuojamus objektus. Dauguma gyventojų taip išsipirk savo butus, sodybas, darboviečių akcijas, kiti čekius parduos. Čekiais galima sumokėti nedaugiau 80% buto kainos. Rugsėjį vyksta ir pirmieji aukcionai. Nedideli buitinio aptarnavimo paviljonai parduodami 2-5 kartus brangiau nei pradinė kaina. Didžiulės parduotuvės, tokios kaip Vilniaus centrinė universalinė, privatizuojamos kitų būdų. Joms rengiamas viešas akcijų pasirašymas. Kartu su privatizacija prasideda ir nuosavybės teisų į žemę, mišką, gyvenamuosius bei ūkinės paskirties pastatus atstatymas. Privatizacijos modelis pas mus buvo parinktas taip vadinamoji čekinė privatizacija. Čia idėja buvo Vagnoriaus. Kiekvienam buvo žmogui padalinta, dabar nepamenu tiksliai, ar po 5000 tenai rublių. Virš 1,3 milijardo investicinių čekių buvo paskui išdalinta žmonėm. Čekių. Taip, čekių. Ar 12, paskui jau indeksavom, 12 taip. Milijardų paskui pasidarė pinigų. Na ir ta liktai pradžioje buvo viskas gerai, bet kad... Nu, negalėjom viską iš karto ir padaryti, nežinau, o galbūt nebuvo, galim tai padaryti. Bet kadangi... žmonės supratimo neturėjo, kas ne, tai šiekiais veikti. Ne, tai žmonės visi privatizavo tos butus už tos čekius. Taip arba vadinamus voucherius. Taip, o paskui kiti berniukai atėjo supirko. Labai jos užkapeikytės pigiai, paskui pradėjo fabrikus pirkti. O čia jau buvo mūsų klaida, jau nebuvo gospodorijos, kuris sugebėtų, visi reikia, kad demokratija, o ta demokratija, matot, kur mus nuvedė. Iš tikrųjų, ta čekinė privatizacija yra gera tuo, kad jinai gali įvykti labai greitai, galima tokiu būdu labai daug turto greitai privatizuoti, perduoti už dyką, nes tai čekigi už dyką buvo atiduoti, bet tai ir yra privatizavimo esmė. Iš žmonių rankas, tik tai kam reikėjo leisti vykti, tai priekiauti, tai iš čekiais, tai žmonės būtų juos pardavę. Už tikrą kainą ir būtų gavę vertę. 91-aisiais pinigų sistema su Sovietų Sąjunga vis dar bendra. Kursuoja rublis, didėja infliacija, toliau vyrauja prekių trūkumas. Trūkstamams prekių grupėms įsigyti išduodami talonai, paprastos popierinės prekių kortelės. Jas galima panaudoti per tam tikrą laikotarpį. Siekdama geriau aprūpinti gyventojus paklausiomis prekėmis, vyriausybė Liepos 17-osios nutarimu apyvarton drauge su sovietiniais rubliais nutarė išleisti ir bendruosius talonus. Liaudėje greitai žvėriukais bei vagnorėliais pakrikštėjami talonai, gyventojams išduodami kartą per mėnesį, kiekis priklauso nuo atlyginimo, o perkant prekes ir mokant rubliais, nuo šiol pridedamas ir toks pat kiekis žvėriukų. Po sausio įvykių iš karto priėmėm sprendimą, jog reikia ginti savo rinką ir įsivesti savo pinigus. Bet mes okupacijos sąlygomis negalėjom įvesti tikrus pinigus, jau labiau, kad jie ir nebuvo atspausdinti dar. Todėl mes priėmėm sprendimą apgauti Kremliaus finansinės struktūras ir įsivesti tokius pinigus, kurie be kurių, tai yra tos talonus, be kurių rublis Lietuvoje neveiktų. Kitaip tariant, rublis prie rublių reikėjo pridėti tą talonėlį ir tik tada Lietuvoje tas pinigas turėjo perkamą įgalį. Kitaip tariant, be talonėlių rublis Lietuvoje negalėjo. Ir tai buvo padaryta kelių žmonių pagalba. Tame tarpe vienas iš apsaugos tarnybos, vienas iš mano patarėjų, jie slapčia suorganizavo tų pinigų medžiagų pinigų spausdinimui, tų vadinamų ženklinimo aparatų atvežimą į Lietuvą, padedant vienai garsiai Vokietijos kompanijai ir Švedijos kompanijai.
buvo suvežta per keletą savaičių lėktuvais visus reikalingus priemonės, nes tuo metu Lietuvai nebuvo tokių dalykų, nei popieriaus nebuvo, nei dažų, nei tų ženklinimo priemonių. Ir buvo slapta atspausdinti tie piniginiai ženklai, pirmieji talonai. Maskva ne tik tai nustebo, kada jiem nematant Lietuvoje atsidūrė, buvo išleisti apyvartą pirmieji pinigai, bet ir buvo, manau, ne vienas iš valdininkų, tuometinės Sovietų Sąjungos valdininkų, ne vienas buvo už tai nubaustas, kad jie nesugebėjo sustabdyti šito proceso. 91-ųjų antroje pusėje Lietuva išgyvena triumfo laikotarpį. Pasaulis pamato sugrįžtančią nepriklausomą valstybę. Po pučio pasipila tarptautiniai pripažinimai. Rugsėjo 17-ąją Lietuva priimama į Jungtinių Tautų organizaciją ir vėl tampa lygia teisę pasaulio tautų bendrijos nare. Vytantas Lenzbergis Arjum Raisi Marasim Murafakata Fahamet Rais. Rugsėjo 18-ąją Berlyne Tarptautinis olimpinis komitetas nutarė Lietuvą, Latviją ir Estiją gražinti į olimpinę šeimą. Įteikiami kvietimai dalyvauti 92-ųjų Albervilio žiemos ir Barcelonos vasaros olimpinėse žaidynėse. Spalį Vilniuje atidaroma Jungtinių Amerikos valstijų ambasada. Pirmosios užsienio valstybės Švedijos ambasada duris atveria dar birželio pabaigoje. 1991 metų rudenį buvo konstatuota, jog milicija reorganizuota į policiją. Milicijos pareigūnai priėmė policininkų priesaiką. Nutarta atgaivinti ir nuo 1921 metų spalio antros dienos švenčiama policijos diena. Rugsėjo 29-ąją Lietuvą pirmą kartą aplanko Tibeto dvasinis lyderis Dalai Lama. Jis sveikina lietuvių tautą atgavus nepriklausomybę, akcentuodamas, kad tvarka be laisvės yra represija, laisvė be tvarkos – anarchija. O tam, kad įsivyrautų būties stabilumas ir taika, reikia atsisakyti smurto. 91-aisiais Lietuva išties ištroškusi taikos. Pirmąjį pusmetį išgyventą smurtą, nežinę ir laukimą pagaliau keičia užtarnautas triumfas. Šalis laisva ir pasiruošusi atsiduoti pilnavertei savo valstybės kūrybai.